Sveiki visi, taigi šiandien naujas išpakavimas, užsisakiau fotoaparatą Canon R50. Tai fotoaparatas nėra senas, jam keli tik mėnesiai, jisai yra sisteminis, jau nebe veidrodinis. Taigi dabar bandom išpakuoti siuntą ir pasižiūrėti. Vaikas gavo irgi dovanų, aš gavau šitą dovanų. Užsisakiau tokią fotoaparatėlį. Aišku, iš pradžių, kai užsakinėjau, norėjau Canono M52 marko. Tada taip gavos, kad ten pagal tą kainą jų nebebuvo, tai pasiūlė pakeisti šitą. O, koksai mažutis, nedidelis. Fotoaparatas, tikrai labai įdomu. Nėra didelis. Dabar surasim objektyvą. Objektyvas čia. Mašinkas. Va, turim objektyvą. Kitai vienas. Ir prašom. Objektyvas standartinis tas. Tai yra 18.5. Turiu aš dar tokį seną fotoaparatą, su kuriuo fotkinu, visai esu pakankamai patenkintas, kad turiu tokį senuką Canon EOS 600D. Tai pagal dydį tikrai yra skirtumas. Objektyvų ir viso fotoaparato. Pagal storumą irgi gerokai. Tokio pusę karto plonesnis naujasis yra. Ir svoris, aišku, čia su objektyvu viską, tai skirtumas yra. Tai dabar pasidėsim į šoną ir pabandysiu aš viską čia užsidėti. Čia gražiai pasispausim. Opa. Viskas. Eina savo. Šiaip lengvutis tikrai fotoaparatas. Nedidelis. Bet paėmus taip rankoje, jisai man pakankamai patogiai laikosi. Net ir, kaip sakant, vyriškose rankose, jisai pakankamai toks normalus yra. Užvašyto irgi, kaip sakant, rankenos tokios laikymo yra pakankamai. Vat tokį nedidelį fotoaparatą aš galiu vieną ranką pilnai laikyti. Tai va, visai fainas fotoaparatas. Tikrai nedidelis, lyginant su EOS'u 600, tai gerokai skiriasi standartiniai. Tikrai daug patogesnis, daug mažesnis į kelionės ir visur. Padarimas nesakyčiau, kad prastas. Aišku, pripratęs prie savo to Canon'o, jisai jam gerų 10 metų, tas ir toks yra tvirtas, tikrai rimtas aparatas, kaip senais laikais daryta. Na, visniais, aišku, kaip žinom, viskas mažėja, smulkėja, tai to stiprumo tokio mažiau, bet, sakyčiau, pakankamai pagal jo gabaritus jisai visai maloniai jaučiasi. Aišku, kadangi tai yra sisteminis fotoaparatas, ten viduje nebelieka to, kaip įsivaizduoju, veidrodėlio, kuris ten fotkinant juda. To pasiekoj sumažėja pats fotoaparato dydis, nes nebereikia to veidrodėlio viduje. Ir už kartą tokia technologija sisteminių fotoaparato leidžia daug daryti talpesnius fotoaparatus ir nebe tokius didelius. O dabar, aišku, susijungsiu pakrovėją ir patrausiu bateriją. Darau išbandymą, testuoju, kaip veikia mano naujasis fotoaparatas. O tiksliau sakant, Canon EOS R50 modeliukas. Įsigijau šitą fotoaparatą su standartinė optika komplekte. Pasistačiau dabar ant trikojo ir darau išbandymą, nes šitas modeliukas patraukė ne vien tuom, kad jis yra neblogas pakankamai fotografavimui, bet ir atseit galima vloginti ir taip toliau su juo. Tai va, darau išbandymą. Kaip žinia, turiu GoPro'škę 11, su jie tikrai nesiskundžiu, jinai funkcionuoja tikrai puikiai viskas, bet visada įdomugi palygintas kokybės daryti išbandymus, o gal bus dar geriau kažkas. Taigi, tai galiu pasakyti taip, kiek esu kelis kartus išbandęs, tai geriau nėra.
Iš tikrųjų, jeigu planuojat keliauti, įvairias kelionės, aktyvi veikla, taip toliau, pirkit tikrai GoPro 11, yra mažas, kompaktiškas, begalė įvairių priedų, taip pat atsparus vandeniui, kas svarbu, jeigu ten kažkokios vandens pramogos parkai ar dar kas, ir nesuksit savo galvos ir turėsit tikrai kokybišką vaizdą ir pakankamai gerą garsą. Vėlgi, čia dabar užmačiau reklamas, kad labai ten visokie Sony, Canon, taip toliau, atsit kameros, vloginimui, taip toliau. Taip, sutinku, pasistačius ant štatyvo, vesti kažkokią pokalbių, kaip sakant, vlogą, produkto kažkokį pristatymą ir taip toliau. Taip, gal visai neblogas variantas, turit gerą fotiką, kuris daro geras nuotraukas. Nes visgi turiu pripažinti, kad tikrai normalus toksai fotoaparatas, jisai padaro geresnės nuotraukas negu GoPro. Tai tarkim, jeigu pirkti GoPro, tai pirkti vien tik dėl video medžiagos, nes nuotraukas tipo ten atsėti jos daug tų pikselių, daug ten mėgų, bet realiai, nu, man jos, kaip žiūriu, visai nepatinka ir labiau patinka tokių sisteminių vidrodinių nuotraukos, tikrai jos yra geresnės negu GoPro padaro. Tai vat, tai kaip sakant, fotoaparatas nuotraukom GoPro video, va taip sakyčiau. Bet jeigu aš kodėl paukastą, pokalbių laidą, prezentaciją produkto, kažkokį va tokį pasakymą, kaip dabar yra, tarkim, aš sėdžiu statiškai ir kažką pasakoju, taip, tada galima tokį variantą. Tikrai turit gerą fotiką ir galit filmuoti tokias kompozicijas, kur viskas vyksta vietoj ir nereikia pačios kameros eigoje sukinėti, judinti. Tai jeigu kažkur keliausit, tada taip, jeigu sukinėsit, rodysit viską, ką matot, tai toks dalykas, šitas fotoaparatas tikrai tam filmavimui netinka. Tai vat, tai jeigu kelionėm nerekomenduoju, jeigu podcastam kokiam taip toliau ir norit šiaip turėti gerą fotiką, tada taip, rekomenduoju. O jeigu grinai reikia video medžiagoj kurt aktyviai veiklai, tada tik GoPro. Tai vat, tokia mano nuomonė, toks mano išbandymas. Fotoaparatėlis tikrai neblogas, nuotraukėlis tikrai pakankamai gaunasi geros. Taigi spaudžiam laiks, pažiūrėjom į kanalą ir iki sekančio video. Iki!